pavedimo Gaivai Dambrauskienei laikinai eiti Širvintų rajono Čiobiškės mokyklos direktoriaus pareigas. Prašau, gerbiama Levickaitė. Prašau, tarybos nariai, ar turite klausimų? Klausimų nėra, siūlau balsuoti už šį sprendimą. Kas už? Kas prieš? Susilaikė? Aš nebalsuoju, kad bus balsavimas. Gerai, balsuoju. 11 už, 7 susilaikė, sprendimas priimtas. Gerbiami tarybos nariai, klausimai baigėsi, bet turiu prieš pasisakant gerbiamiems tarybos nariams, turiu keletą pranešimų. Tai pirmasis, informuoju, kad gauti 5 vyriausybės atstovo reikalavimai dėl įpareigojimo paskelbti konkursų švietimo įstaigų vadovų pareigoms užimti. Šiuo metu reikiamas prašymas dėl termino pratesimo reikalavimams įvykdyti, kadangi artimiausioje taryboje planuojama pateikti tvirtinimų Širvintų rajono švietimo įstaigų tinklo planą. Ten pokyčių tikrai bus. Sekančius klausimus.